dat ook detalė, kadangi tenka kartais dviračio kameras klijuoti, sugalvojau pasidaryti tokį kaip ir presą klijavimui. Va čia tos nuotrauką kaip dvi detalės, surinkta žemės. Čia vaizdas čia iš šono ir iš kitos pusės, čia iš viršaus kaip atrodo, ir dar čia kaip veržlės ten toks užviržimas. Toks čia pjūvė, kaip atrodo viskas. Galiu vartelį pasižiūrėti, suplantuotą metalą. Jo, į tą tarpą dedasi kamerą, ten tos lopas klyvojasi, tačiau kad prispaudimui. Ta detalė dabar kaip su PLA spausdinta, šimtinės infilas. Tai tokia va, paprasta detalė. Dar ten tos, kai veržlės tvirtinau, kažkiek tai su to pašydžiau, kad geriau ten užsifiksuotų ten veržlės ir tiek. Nu, čia tokia, tiesiog, kad lopas geriau prispaustinti tą lopą prie kameros. Ir tiek. Kiek laikas važiuojant iš šimtinių? Dabar aš tiksliai nepasakysiu, kiek ten tiksliai, bet apie kelias valandas gal. Čia ant savo. Nu kaip, suspaudi, palieki ir tiek žinių. Spaustuvai tai plotą gal neužtenka ten tomu, jeigu didesnis lopas. Aišku, kai kameros ten tos kiem septynių pločio, tai užteko. Jeigu gal ten kokiam fatbike'am, tai gal reikėtų ten tą tarpą didesnį daryti. Ten tos kažkiek tai jau va. Ten tos. Nu jo, ten tokiam va standart. Ir tiek va. Du varžtai ten penkių, ten su tam šešių. Be tos spausdinimo ir dvi veržlės. Penkių va. Papildomai. Su SolidWorks'is čia galima, taip sakant, pasirinkimas yra ten, su kokia ten labiau prie dūšios. Bandžiau. Visai gerai. Nu, paprasčiausiai į tą tarpą, kaip matai, į tą dedasi kamerą. Veržės ir jis prisispaudžia. Ir ten, jeigu dabar matysit, ten kažkiek tai dar tarpas yra tarp tų, to, va čia yra kažkur tai milimetro ar dviejų tarpas, jeigu ten tuš. Nu, aišku, galima, bet paprasčiau. Kažkokį tą suspaudimą duoda. Kam mes galėtume lysti į varžtą? Naujuodą čia kažkokį kautą duomą. Nu, kai būdavo didelis reikalas, tai paimdavo į kablį paukštį. Arba...
nu, aišku, kai didelis spaustuvai, bet tarkime, tu kartais ten, jeigu maži spaustuvai, tai ten tuo plodo, pilnai neapima ten to lopo, ten, to ir ten. Ne, aišku, galima ir suspausti visą. Čia tiesiog. Tiesiog va. Pasirodo apie subjektį paprasta. Ne, ten vėžlytės, apačioje tai va vėžlis. Tiesiog pakaitinė ten tą plastiką, kad ten išsispaustų ir